Tu pateksi į mažo miško namelio mažą kambarį, kur per amžius amžinuosius tavimi rūpinsiuos ne aš, o tavimi rūpinsi žmogus vardu mamytė ir žmogus vardu tėvelis. Ir rūpinsis jie tavimi lygiai taip pat, kaip rūpinosi anksčiau. Tik tai šį kartą aš neteisiu tavęs išvaduoti, nes nepateksiu į tą pačią vietą, kur ir tu, nes niekada nenužudžiau jokių sušiktų mažų vaikučių. Tai pats negražiausias dalykas, kokį vienas žmogus yra pasakęs kitam žmogui. Aš su tavim daugiau niekada nesikalbėsiu. Gerai. Pasėdėkim ir patylėkim, kol jie sugrįš ir mus nulinčiuos. Tai pats negražiausias dalykas, kokį iš vis esu girdėjęs. Aš tau pasakiau, net paprašiau, nesakyk nieko negražaus. Paprašiau, nesakyk nieko negražaus. A? Ir ką tu padarei? Ką padarei, pasakėjai negražų dalyką, a ne? Kažkada aš tave taip stipriai mylėjau. Kaip suprasti kažkada? Dabar pasakai dar negražesnį dalyką negu prieš tai. O prieš tai pasakai patį negražiausią dalyką, kokį iš visą sugirdėjęs. Tai pasėdėkim ir patylėkim. Aš stengiuosi!